Šiandien sulla meista važiuosim pas Virgilius ir Iloną. Jo turi didelį tikras ūkį. Vyras pastovė laukuose. Jisai, galima sakyti, tas morkas labiau myli negu mane, gal. Šioje vietoje yra 11 hektarų vėlyvų morko. Net ir ne vieną lietuvį nematėte milijonų kopūstų. Aš visišką kopūstelienę čia. Nekurk čia kaip varlėtų čia man. Čia yra patogiau už mano mašiną. 23 metai jau tikriausiai ūkininkaujame, bet pradžia buvo tikrai ne nuo morkų ir ne nuo kopūstų. Iš tikrųjų susitiksime su Sandra, irgi jo dukra, kur iš to ūkiai irgi dalyvauja. Kai tik sukako 18, pagrindinis tikslas buvo turėti teisės ir kuo greičiau iš čia išvažiuoti. Šiandien vėl esu čia, nes nu čia mano namai. Mes eisim praktiškai į morko ir kopūsto karalystę. Pasiroškite dėl to, kad man atrodo tokia didelį ūkį pats nesu matę. Virš 100 hektarų. Į tą sodybą, kai atėjom gyventi, tai vyras sakė laikinai. Ir pasirodo, kad tas laikinai pasilikau čia 23 metam. Tai su mano 500-ukai važiuosim netoli Kėdainių ir atrasim, ką tai reiškia tikrą ūkį. Auginom rožės, gvazdikus, tulpės, paskui pomidorai, agurkai, kaip ir visi Kėdainiai. Ir vieną kartą taip kažkaip pabandėm vieną hektarą morkų. Ir mum labai pasisekė. Po truputėlį ir dabar jau mūsų ūkis yra 120 hektarų morkų, plus kopūstai. Vyras pastovė laukuose. Jisai, galima sakyti, tas morkas labiau myli negu mane, gal. Labas. Labas. Tai aš Luka. Malonu. Labas, Luka, Sandra. Tai žiūrėkite, aš pamačiau atvažiuodama, kad ūkį yra didžiulė. O ką mes čia auginam? Morkas ir kopūstus. Einam žiūrėti to morko ir kopūstų, žinok. Tai grįžom mes prieš 7 metus kartu su savo vyru. Gerai, nu, jeigu mes negalim čia labai stipriai savo indėlio parodyti greitai, tai gal tada mes kažką kitą darysime. Ir taip atsirado pačios pirmos mūsų morko ir obolių sultis, ta idėja gaminti natūralias sultis, iš nekondicinių morkų būtent ūkija. Tokia pati fantastiškai gera morka, tik tai jos forma yra netaisyklinga. Šioje vietoje yra 11 hektarų vėlyvų morko. Jo būna pagautų ranka ar su kombainu? Su kombainu dabar. Dėl to, kad čia ranka, tai žinok, galima tiesiog gyventi čia. Prieš 16 metų kasėm su ranka. O kada sužinosi, kad dėl to, kad nuo viršų, kaip tu suprasi, kad jinai jau žino, ką aš pasiruošę? Morka yra pasiruošusi, kuomet ji jau yra užsidariusi. Užsidariusi, tai reiškia jos bukas galas. Morka, kaip ir bet kuri daržovė, turi savo vegetacijos laikotarpį, per kiek taip laiko jinai subręsta. Jūs jau žinote, kad nu... Taip. Tai mes, pavyzdžiui, šitas morkas kasime spalio viduryje, spalio pabaigoje. Bet vienas iš indikatorių, jeigu, tarkim, nežinau, savo darže, tai tu tiesiog stebi morką. Jeigu jinai dar smaila, jinai dar viską geria iš dirvožemio. Kiek čia hektarų turim aplinkui, mama? Čia yra 10 hektarų morkų, o iš viso auginam 120 hektarų. Kodėl tu manai, kad jo yra geresnė, jeigu užsienietiškos? Nu tai ką, jos užaugintos su meilė. Nu čia kopūstų, tai nu kokia milijona yra. Nu taip, nu, 20 hektarų po 50 tūkstančių, lygi milijonas. Taip. Lygi milijonas daigų. Nu, kad turi akį ant kopūstų. Nu žinok, čia dabar, ne, va šiaip rintai, aš dabar galiu oficialiai reikalauti pilietybę iš Nausėdą. Nu, aš net ir ne vieną lietuvį nematėte milijonų kopūstų, aš visišką kopūstelienę čia. Noriu žinoti, iš kur kyla ta dalyka, kad nu, lietuviai gimsta po kopūstą. Ar kada nors radot čia vaikų? Kiškučių. Čia, mama, tu papasako. Kiškučių radom. Kiškučių? Kiškučių vaini per vagas ir kiškučiai, tai taip pur. Bet tu vairuoji traktorių? Bandžius. Bandžius? Nepatiko. Leisi ir man bandyt vieną kartą. Gerai, Luka, bet tu turi teisės? Ne. Kokia teisė? Traktoristo turbūt ne, bet mašiną vairuoja. Į Italiją, kai duoda ten vairavimo B, tam ir traktoristas. Visą gyvenimą svajojo važiuoti su traktoriu, tai dabar vairuosiu naują traktorių. Are dirba traktorių. Čia yra patogiau už mano mašiną. Čia turiu kondicionierų, turiu radiją ir automatą. Tai čia jau yra kaifa. Aš neįsivaizduoju, gerai, aš per šitų laukai vis tiek pasimešiu su navigacija. Pirmas įspūdį. Noriu šitas daiktą turėti Vilniuje. Žinai, kai per kamščius būtų žiauriai patogu.
Antras, jisai turi minkščiausią kėdę, kur aš esu turėjęs per gyvenimą. Tai kaip galima šitą kėdę įdėti į mano mašiną? Yra nerealius daiktas. Tai viskas amortizuoja. Ar niekada nebuvote užpulti nuo trūšio gauja? Nu kurki? Vak, vak, vak. Lyklė tau, lyklė. Žinok, šitą panaudosiu prie žmonos. Viskas labai aišku, labai taip. Faina, o kas čia vyksta? Gerai, Lukai, tada iš pat pradžių laukose morkos užaugo, sėkmingai nusikasėm, atsivežėm į sandėlius. Tai čia vyksta visas morkos paruošimas prieš ją iškeliaujant į prekybos tinklus Lietuvoje. Kaip jau čia plauna? Plauname vandeniu, poliruojame, atsortiruojame vogas. Ir supakuojame. Ar niekada nebuvote užpulti nuo trūšio gauja? Nu, tipo, čia vis tiek auga trūšiai. Auga. Neužpuola morkų? Užpuolimų yra buvę. Yra buvę. Bet tipo, visi ateina trūšiai, tiečių mato iš toli. Ne trūšiai, žiūrėk, pas mus atskrenda. Trūšių neskrenda, žinau, kad tau sunku suprasti, bet trūšių neskrenda. Mūsų morkas žiauriai mėgsta gerbės. Gerbės. Eina iš proto. Mes dabar pamatėm valymo, pamatėm lauko, bet realiai kiek žmonės čia yra įdarbintų? Kiek žmonės gyvena, kiek šeimų čia yra maitinama? Čia dirba 30 žmonių. 30. Žinok, daug. Daug? Tu žinai, kad jau nebesiskaitai mažą įmonėlę čia. Nu, čia ne, tik daug. Ūkį kaip reikia. Ne. Čia yra šeimos ūkis. Einam. Visi savi. 17 metų tie patys dirba. 17 metų? Jo. Mes kartu praėjom ir vandenį, ir ugnį, viską. Mes dirbdavom anksčiau iki 3 nakties, prieš kokių 15-16 metų. 3 nakties su laužais baigdavom kapot kapustus. Bet o tėtė neliko traumatizuota nuo visų? Nu, tipo, nėra, kad po to būni pikta visą laiką. Ne, piktas būna tada, kai kažkas nesiseka. Nu, o tokių dienų būna, va, pavyzdžiui, nelyja lietus vasarą. Nu, tada ir piktas. Pas kaimynus lyja, pas mus nelyja. Bet vis tiek jūs pusiau pagoni, reikia jam pamokinti laukie, pašokti, ten, kad lietaus ateitų. Oi, mes ir varlėm kurkėm viską, mes viską mokam. Mes... Kas čia per varlė kurkėm, nesupratau. Čia tradicija jūsų, tipo, jeigu varlė kurkė, tai o ką reiškia kurkė? Nu, tai suprantu, jeigu eina aplink debesis, ar ne, ir tu nežinai, ką daryti. Nu, prašai Dievą, nu, kad užlytų, paskui pradė kurkt varlė, kaip varlė. Nu, kurki! Vak, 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 lyklė tau, lyklė. Žinok, šitą panaudosiu prie žmonos. Ne. Nekurk čia, kaip varlė tu čia man. Mes pamatėm visą ūkį, bet nepamatėm tavo spaudimą. Gaila. Tai, bet greitai bus čia, ne, su visko. Labai greitai. Tai duosi paragauti? Tikrai taip. Dėl to, kad biškį patroško, nežinau, ar tam momentu, kai vairavau traktorių, ar tam momentu, kai buvom kopūstų laukė, bet norisi gert ką nors. Jeigu Liuka, kad atsimintum, tu mūsų ūkį labai gerai, tai tau reikia duoti morkų sulčių. Gerai, bandu. Gerai, aš nežinau, čia bus. Žinai, šiandien yra mano morko diena, pradėjau morko dietą. Vien morko plus morko per morko su morka. Ir turbūt gaminsim kažką su morko. Jo, norėčiau. Būtų labai skanu, jeigu turėtume gretinėlės. Ne, turiu kokosų, jeigu nori. Gal ir tiktų. Pabandom. Nes su gretinėle geriau įsisavina beta karotenas ir sušvelnina morkų intensyvumą. Kad mes būtum įdėgę kaip aš. Taip. Beta karoteną. Visiškai teisingai, į sveikatą. Varom, sveikatą. Tai dabar einam prie tikrą gamybą. Dėdė kopūstas. Ne? Buvo diskusija, kaip rinkti jį, pavyzdžiui, mes norim naudoti jo lapo, dėl daryti tokią troškinys su mėsa, ar balandėlio daryti, kaip jį rinkti, reikėjo tokio? Nu, aš, asmeniškai, aš rinkčiausi didesnį balandėlėm, todėl, kad reikės lapus nusiimti,
ar ne, patroškinti tuos lapukus ir kad didesnis tas balandėlis kad patogiau būtų. Kad patogiau susukti rankose viską. Tai dabar, kaip suprantu, nuo tėtė laukimą prie durį, tau reikia važiuoti į Palangą. Šiandien. Nu reikia. Reikia. Tai mes su Sandra pasiliekam čia, o tu važiuosi į Palangą. Gerai. Taip, ačiū, kad priėmė. Dabar, Sandra, mes gaminsim du patiekaliukų. Taip. Ok. Viena bus pagrindinis svečias, bus kopūstas ir bus su aviena. Kopūstas ir aviena kažkaip kartu visą laiką eina. Aviena turi tą riebus ir kvapas ir skonį, kur ne visiems yra priimtina. Taip. Tai va, kopūstas jo malšina. Labai gerai. Ir duoda labai tokią poskonį. Yra labai senų receptą, po to tau paaiškinsiu. Gerai. O morko, jinai yra saldumino saldumina. Jeigu tu ją nekepsi, galima daryti salotą. Šiandien padarysim salotą su mango ir su kokosu. Tai dabar mes turim mano kobą. Čia koba yra. Dede koba. Mes su jo gaminam. Jis yra tokio grilukas, kur galima ant stalo stovėti. Ir yra vienintelį įrankį, kur normaliai naudoja. Aišku, pamokinsiu tave ir kaip namuose daryti, jeigu neturi kobą kaip aš. Taip. Ar turi orkaitę paprastą. Pradedam nuo mėsytė. Dėl to, kad mes ją prieš tai apdeginsim, okay, prieš naudodamą ją, naudosim avienos kumpį. Paimam šitą mėsytę ir pjaunam ją ten, kur yra sujungimo kitų, kur yra prie kaulio būna tokia pleivė, kur jeigu nepapjauni, jinai po to labai garbanuojasi. Ir dedam tiesią mūsų grilį. Aš kaip suprantu, iš mamos jinai verda visas galvą ir tada nulupa. Taip. Dėl to, kad jinai yra moterį protinga ir mėgsta nesikankinti. Bet aš iki tavo mamos pokalbį negalvojau, kad aš blogai darau. To, kad aš visą laiką taip darau. Privertė susimastyti. Bet dabar privertė susimastyti. Kitą kartą, kai aš darysiu balandėlių, tai padarysiu kaip mamos. Šitą receptą buvo padaryta Maro laikų. Buvo padaryta dėl išgelbėti Venecijos gyventojų. Dalmacijos to laikai buvo dalies iš Italijos karalystė ir Dalmacijos gyventojai, kad padėtų Venecijos žmonės, siūsdavo šitą receptą. Būdavo tokia troškinys, kur ant pačioj dėdavo duoną, aišku, sanas duona, kad įsigertų ir naudodavo mėsos, kopūsto ir bulvę, kad būtų labai sotus. Taip. Šiandien bandysim maždaug akartuoti, aišku, šiek tiek modernizuosim, kaip visada, bet akartuosim. Dėsim ant troškintuvo dugną mūsų duonytę, kad primintų to laikai. Okay? Ir po to pradėsim sluoksnuoti viską. Apačioje dėsim mėsytę, papjaustytą gabalai. Ir ant viršaus pradėsim sluoksnuoti bulvę ir kopūstą, bulvę, kopūstą, susūrį ir eisim į viršų. Kaip visada aš ką nors pamirštu, tai aš pamiršau sviestu. Reikia pradėti nuo sviesto. Aha. To laikų vis tiek produktai visą laiką būdavo labai riebus. Tai aš siūlyčiau, šito laikai, žinai, šiandien išėjo saulė, bet kai mes atėjom, buvo tokia apsinaukė, šaltoka. Tai Lietuvoje labai sunku. Aš galvoju, kad bus šaltoka ir nebus taip sudėtinga. Tai ant dugną dedam sviesto ir dabar ištrauksim mėsytę ir pradėsim sluoksnuoti viską. Okay? Va, šitą kaulą, kur yra per vidurį, dedam apačioj, o gabaliukai pjaunam ir dėliuojam. Dabar, žiūrėk, man padėsi, gali plėšyti kopūstą. Pasistenk, tą kietą kotą nedėti, dėl to, kad kitaip nespės kiepti per tą laiką. Dedam gabalai, va taip. Ir dabar dedam sviesto iš naujo ir dedam bulvę. Prieš dedam to kopūsto, taip, naudojam pipiro ir drusko. Tai yra du ingredientus, kur kopūsta dievina. Tai yra čili, ir lasdino riešutai. Dievina kopūstą? Jo kartu yra kažką tokio. Jeigu tu valgi, sakai, uhu! Tai va, mes įdėsim ir vieną ir kitą. Dedam šiek tiek prieskonių, čiobrelių. Taip. Tik lapuko, tai reikia paimti jo ir ant viršaus. Galite dar naudoti parmigiano sūrį ant viršaus, kad būtų atdegima, kad būtų gražu. Bet tradicija nori sviestų.
dabar atrodo labai sausa, ne, bet kopūstą, kai bus orkite, išleis savo sultis. Kopūstas yra labai sultingas, šiaip iš esmės, dėl to nebijokite. Nuo karšio viską nusileis ir duos bendrą kepimą. Šalavijo lapo, kodėl? Jo pasikieps kartu su sviestu ir bus labai gardus. Ir dabar dedam denčių. Dabar turite du pasirinkimo. Mes turim griliukas. Su griliuka temperatūra nebus labai didelė, taip, bet bus užtektiniai. Mes užtruksim per tą laiką, kur darysim viso mūsų dalyko, ir neiškieps. Jeigu namuose neturite tokią variantą, galite naudoti orkite, naudodama tokią programą. Liniuka viršui, liniuka pačioj, vadinasi statinė. Dedat 200 laipsnių temperatūrą ir paliekat 35 minučių. Per tą laiką, kur kieps, mes darysim mūsų įdomį salotytė su morko. Kaip sakiau, morko labai draugauja su daug ingredientų. Pirmas draugauja su kokosu. Tai mes naudosim kokoso tos kišį, kad galėtum padaryti užpilą salotytę. Mėgsta labai ir imbiero, mes italiai vadinam zenzero. Zenzero. Zenzero, bet žviežas, ne miltelio, tik žviežas. Tai įdėsim šiek tiek ir jo. Mėgsta česnako ir mėgsta mango. Tai va, viso šito ingrediento kartu su anakardu bus mūsų salota. Bus labai skanu. Per tą laiką, kai jinai muntarkuoja morką, mes pjausim mango. Mango pjauna nuo vieną pusę, nuo kitą pusę, palikdama per vidurį mūsų kauliuką. Ir apdorojam jo. Aš mėgstu daryti ežiuką savo vaikam. Pjauno jį va taip. Ir indą. Ir įsidėsim jau gabaliukų mango. Dabar po visą šitą ūkio įmą, nu, yra alkio, ką? Tikrai taip, aš taip jau valgyti noriu, man čia taip kvepia viskas. Net morka pradėjo dar labiau kvepia. Imbiero geriausiai yra nulupti. Ir su mūsų nulupta imbiero irgi tarkuosim šiek tiek į morką. Ok? Tau duosiu tuo pačiu. Nereikia per daug, dėl to, kad jis labai intensyvus skonį. Taip. Bet jisai turi būti kaip nata. Žiai, nata muzikinė. Viena nata nedaro visą simfoniją, bet duoda efektą. Jeigu nei į vietą, bus blogai. Labai daug. Dedam česnako, viską sumaišom. Ok? Dėl to, kad matai, kad gaunasi tokia balšva iš karta, tai reikia labai gerai išmaišyti. Tada dedam drusko, tada pipirai ir į tą erdvę mes įdėsim savo morkų, kad Geras. Būtų spalva, bet tik per vidurį. Okay? Mes rugsėjo mėnesį randam mango, okay? Nėra taip sunku. Taip. Garos, kokybiško, prinokė. Bet pavyzdžiui, sausio mėnesį, jeigu norim įvairuoti, morko ir apelsino ir galima daryti taip pačias dalykas. Dabar paimam anakardo ir laužiam jo ant viršaus. Šitas žolė, kur yra pakabinta, ji nėra tobula. Pagalvo, kad su ją galima daryti ir padažo, ir pesto padažą su ją galima daryti. Ji yra labai gardi ir labai skani. Tai mes to lapelę dedam. Dabar mūsų morko turi grožo ir yra paimti iš taip pačio jo kilme. Tai einam pavalgyti, ištraukiam troškinį ir pasimatysim praragavimą. Skanaus. Skanaus. Ir už tikrą ūkį. Taip? Už ūkį. Už ūkį. Salotas tikrai labai geras. Jo. Žinai, kaip gara man, kad visą laiką, kai einu į svečius, buvo skanur, būna tokia nuostaba. Bet žinok, tikrai geras. Su mūsų laida šiandien yra viską. Jeigu norite pažiūrėti mūsų laidą, galite visą laiką per tv3play.lt. O jeigu norite ieškoti La Maista recepto, eikite drąsiai į lamaista.lt ir viską ten surasi. Iki kitą kartą ir prisiminkit, tikra ūkio buvo nuostabu patirtis. Nesvarbu, kad į morkų kopūsto, bet čia buvo ir meilė, ir viskas.